Sveiki gyvi. Man labai smagu šiandien pristatyti šią moterį, kuri sėdi šalia manęs. Ir tai yra Laima Baršauskienė, slaugytoja. Ir jos knyga "Mirtis ir mažiau svarbus dalykai". Šitą knygą išleido Balto leidybos namai. Ir iš karto pasakau, kad po šito renginio jūs bet kada galėsite nubėgti ir gauti jos autografą. Žinot, kai knygos pavadinime yra mirtis, mes suprantam, kad čia ne apie juokus. Bet kadangi aš turėjau praktikos ir pasitreniravau su Laima ir mūsų interviu jau yra įvykęs LRT radijuje ir mes visą laiką juokėmės, tai nusiteikit, kad nosinių greičiausiai nereikės, nors kalbėsim apie labai rimtus dalykus. Tai pradedu nuo to, kad mes šiandien nesitarusios atėjom apsirengusios labai panašiai. Tai netgi galvom, kad čia matyt kažkoks geras ženklas, tai tie, kas apsirengėt panašiai, tai žinokit, jūs iš mūsų kolektyvo. Čia toks grupė tokia buriama dabar. Tai Laima, tai vis dėlto mirtis ir kiti mažiau svarbus dalykai. Pakalbam apie tuos mažiau svarbus dalykus. Kas jie tokie yra? Labas vakaras, pirmiausia, aišku. Kam šitas žmogus čia sėdi, kad mane išmuštų iš pusiausvyros, nors tai padaryti nėra lengva, tikrai. Dar noriu vieną dalyką, smulkus dalykai, mano galva, yra labai svarbus. Tai man būtina tokią nieką, tokią smulkmeną paminėti, kad mes net su tokiais pačiais beveik rankinukais atėjom. Ir taip aš juokiausi, vienu žodžiu, patys matot. Tai gal tikrai čia viskas šitam gyvenime kažkaip nulemta iš anksto, gal mes galim atsipalaiduoti ir jaustis kaip marionetės, kurias už virvelių kažkas tampo ir labai teisingai tampo, tai galima atsipalaiduoti ir tiesiog leisti, kad kažkas su mum kažką darytų. O tie svarbus dalykai, lenkit pirštus, toj susakysiu visus. Aš galvoju, dabar man labai lengva, kai prisižadu, tada lengva kažką padaryti. Tai aš galvoju, kad reiktų parašyti sekančią, kitą knygą, kuri vadintųsi "Meilė ir mažiau svarbus dalykai". Tai kiti mažiau svarbus, tarkim, laikas, meilė, laisvė, kaip dabar pavadinta mūsų artimieji, bendravimas, socialiniai dalykai, kaip juos vienu žodžiu pavadinti nelabai žinau, sveikata. Kas dar? Pridurkit nuo savęs. Taip, užtenka pradžiai, mums tiek laiko jau bandykim sutilpti. Tai gerai, tai vadinasi gyvenimas, ar ne? Laima, kodėl jūs pradėjote rašyti apie mirtį? Ir tos mirties jūsų gyvenime juk yra pakankamai daug. Mes turbūt ir kalbam, ir kas rašo, ar kas piešia, tai apie tai, kas mums svarbu. Ir arba prie ko mes arti labai esam. Tai aš esu žmogus, 25 metus, vaikštau po parankę su mirtim, mes draugužės, mes gerai sutarėm, viskas, mes labai geras tandemas. Tai aš kai sakau, aš Švento Petro vietininkas žemėje kažkoks, kaip mes irgi bendradarbiai, aš jam, klientus nusiunčiu, kaip čia tai beskambėtų. Tai, koks dar, kaip ten dar toliau reikia? Priminkit klausimų pabaigą. Tai važiuojam jau. Tai kas ta mirtis, kodėl jos tiek daug ir kodėl jūs tą knygą ėmėtės rašyti? Mirties apskritai, kiek čia mūsų yra, tiek yra mirties. Kiek šeštukų žmonių sėdi, tiek ant kiekvieno kažkurio peties po tą mirtelę tupi. Tai pasiglostai jas, tupė, ne, tupėk, bet aš noriu vis tiek 100 metų gyventi. Gerai. Tai tu man vis laik pastuksenk maždaug, kad per pėsčių perėję per raudoną nepereičiau, kad ant kažko be reikalo nepykčiau, kad su stresu sugebėčiau sukovoti, kad padėktų man teisingai gyventi. Tai mirtis yra pati geriausia, pati paveikiausia mokytoja, bet didžiulė bėda tame, kad labai daug žmonių yra prasti mokiniai. Bet mirtis yra nemandri ponė, jinai ir be mokslius paima. Nori būk su aukštuoju mirties temoj, nori būk su pradiniu, visus paima. Tai aš galvoju, kad verta, jau bent tą spec vidurinį šitoj temoj susiorganizuoti. Ką reiškia dirbti su žmonėmis, būti prie žmonių, ateiti kitų žmonių, kurie, jūs žinot, kad jie visi anksčiau ir vėliau atsisveikins?
Ir lengvas ir sunkus klausimas, nes jeigu tu jį atsakysi taip, kaip tu galvoji, tai pusė salės labai norės išeiti ir labai ant tavęs užpykt. Nes man mirties faktas, mirties procesas, ta žmogaus gyvenimo pabaiga, man yra kaip visi kiti dalykai. Kaip, jau jeigu imsim gimimą, tai bus labai kažkas tokio, jau svarbaus, bet kaip bet kuris kitas gyvenimo dalykas, kaip žmogus eina į darbą, žmogus eina miegot, žmogus eina mirt. Na tiesiog. Jo labiau, kad mes visi mirtingi, tai kažkaip į tą faktą būtų gerai žiūrėti kažkaip labai paprastai. Aš sakyčiau paprastai. Gerai, bet jūs tiek metų dirbat su tais išeinančiais, ar ne, mirštančiais žmonėms, su žmonėm, kurie jau ruošiasi paskutiniai minutiai. Ko jūs išmokė? Ar pakeitė tas buvimas ir, nes kalbantis su jumis, jūs esate žmogus, kuris džiaugsmo pilnas, gyvenimo pilnas, aistros, tokio ugnies. Ką tai reiškia būti šalia ir kaip tai keičia, kaip žmogų, kaip asmenybę? Visko šitam gyvenime, ko aš geriausiai išmokau, tai turbūt daugiausia gero išmokau iš savo darbo. Ir kai išgirstu, kai žmonės sako, aš tai tokio darbo negaliu, iš vis kaip ten gali knygą, arba ateina žmogus paskaitęs knygą, ten yra ten tokių dalykų apie žaizdas, rimtai, ir dar jeigu žmogus lakę vaizduotę turi, o man yra aprašyti lakiai sekasi, tai maždaug, kaip gali tokį darbą dirbti? Aš nežinau, kažkaip gali, kažkaip gaunasi. O išmokė tai mane, kad aš mėgstu šitą, vėl tą patį sakyti, ir jau šįryt sakiau kitos knygos pristatymę, kad jeigu mes paimsim Lietuvą, tai bus imtis tokia nedidelė ir, kaip sakyti, nelabai aišku. Bet paimkim imtis Europą. Ir šiandien darbo diena. Ryte didžioji dalis Europos išėjo darbą, išėjo mokyklas į darželius. Ir truputėlį turėtų mūsų nukratyti šiurpas, jeigu taip mokėtume pagalvoti labai realistiškai, kad šiandien labai didelė žmonių grupė, kaip čia pasakyti, daug žmonių, didelis skaičius žmonių šiandien išėję iš namų į namus negrįž. Kam labai pasisekė, tai jie atsidurs gal kokiam terapiniam skyriui, gal chirurginiam, gal traumatiniam, kažkas reanimacijai, bet kažkas atsidurs šaltam morgo stalčiui. Ir galbūt ryte žmogus iš namų išeidamas, gal jis apsižodžiavo, gal net sudavė kažkam, gal pastūmės pakratė savo mylimą vaiką, gal įspyrė šuniui, nes jam labai blogai tuo metu buvo. Ir išėjo. Ir galbūt toksai žmogus kokioje reanimacijoje sako, kur telefonas, duokit greičiau, aš noriu žmonai pasakyti, kad čia nesąmonė, ką ryte pasakiau, aš ją labai myliu, jinai man labai svarbi. Tai šitą kalbėjo už mane mano baimė, mano kažkoks nuovargis, aš buvau nepailsėjęs, aš taip negalvoju. Galbūt žmogus jaučia, kad tiksi jo paskutinės minutės ir jis nors tai nori kaip nors sutvarkyti, nors šitą dalyką. Tai būtų gerai kiekvienam iš mūsų prisimint, kad taip mes ryte sąmoningai reiktų žengiu per slenkstį, rakinu ir turėti minti, kad galiu negrįžti. Ar tikrai man nereikia šitoj pusėje durų kažką pasakyti? Juk nesunku, mes turbūt visi pradžioj, tai gal mums lengva, išeinant savo mylimą žmogų apkabinti, pabučiuoti, palinkėti jam geros dienos, arba ryte atsibudus pasidžiaugti, kad mes pabudom, nes būna, kad žmonės, kažkas šįryt nepabudo, tiesiog, kaip užmigo vakare, taip ir užmigo. Tai labai būtų gerai tos tokius dalykus įsisąmonint, sąmoningai, kaip yra sąmoningas valgymas, sąmoningas kvėpavimas, tai būtų gerai, kad sąmoningas gyvenimas kažkaip gautųsi, tai būtų labai labai gerai. Bet kai jūs vaikštot, lankot, ar ne, tuos ligonius, žmonės, kurie, paliatyvi slauga, ar ne, ar visą laiką ten yra tik tai taip slogu ir tas laukimas mirties toks, sėdžiu ant lovos ir jau liūdžiu ir jau įkapės ruošiuosi. Ar būna linksmų akimirkų? Būna, bet labai retai. Kai močiutė, pavyzdžiui, sako, vaikeli, jau nusibodo. Jau noriu pas savo vyrelį, jau noriu pas vaikus. Čia visi išmirė. Ir močiutė sako, supranti, vaikeli, man beveik 100 metų, mano vaikai visi 5 numirė. Aš neturiu čia ką veikti, visi klasiokai, visi draugai, visi giminės numirė. Aš jaučiuosi vieniša, jie visi manęs ten laukia.
Aš jau viską, ką galėjau padaryti, padariau. Viską atlikau. Aš pasiruošiau, va dėžutėj, batukai, kitoj dėžutėje ten apatiniai rūbeliai ir viršutiniai ir viskas sudėta, rožantėlis, viskas paruošta. Nepakviečia. Arba kai dar atsimenu vieną močiutę čia per COVID-ą. Noriu, ateinu, žmogui dėmesio iš tikrųjų reikia. Noriu mirt. Aš taip, ką? Noriu mirt. O kodėl, sakau, dabar čia taip? Tai va, jinai paskui tą visą litaniją, kur aš ką tik sakiau, iškalbėjau, skumučiut, COVID'as. Ten prie dangaus vartų, ten eilės, kur jūs braunatės su tokia nedrūta, sakau, trapi visa, palaukit, kol visą šitą praeis, va tada, žinokit, sakau, jeigu jums beveik 100 metų, jūs jau savo eilę prametit, seniai. Dabar jau, kada kur tarpelis atsiras, tada jūs ten ir įstatys. Jūs smulkutį mažutį, jūs nepastebi dabar nieks. Tai sakau, jau dabar, jau dėja nieko. O kokia ta blečikė vaikelė, tai kokį koliuką. Sakau, mačiut, negalima. Sakau, jau nenorėkit geriau negu visiems, kad būtų. Jum kaip visiems, tai jau palaukit. Gerai, ką dabar darysi. Ir dar šitoj vietoj labai svarbus dalykas. Aš visiems visada tą patį kartoju. Tokia močiutė, kaip jinai sako, vaikeli, kokį ilgą ir gražų amželį nugyvenau. O kaip sako, tarkim, mano amžiaus žmogus, sergantis onkologinė liga, kuriam gyventi liko ten koks metai, 2. Kaip greit gyvenimas prabėgo. Lyg pro autobuso langą vaizdai. Rodos, nei negyvenau. Raktiniai žodžiai. Negyvenau, ano istorijoje nugyvenau, o čia prabėgo. Tai aš visada visiems nuoširdžiai linkiu padaryti, kaip spintų darot reviziją, kaip batų dėžių padaryti savo gyvenimų reviziją. Viso gyvenimo, visų pasaulio pinigų neuždirbsim, visų darbų nenudirbsim, visų karjerų nepadarysim, visų stebuklų, visų šalių neaplankysim, visų stebuklų nepamatysim, bet taip užduot savo nuoširdžiai klausimą. Ar man mano gyvenimas patinka? Ar man čia viskas gerai? A gal kas labai blogai, gal tą pijoką jau reikia kažkas daryti su šitą situaciją, ar gal iš to darbo, kur jau aš vakare tabletės geriau migdomųjų, o ryte raminamųjų, gal jau kaip nors nenumirsiu iš bado, kad tą darbą pakeisiu kitų darbų. Tai sąmoningumu to, kad guli paskui jau paskutinės gyvenimų dienos, viskas čia tau tvarkoj, supranti, kad kažkurią dieną užmigsi vakarą ir nepasibusi jau kitur. Užmigai saulojų, pasibūdau, labą dieną, čia visi artimieji. Tai labai visiems linkiu pasirevizuoti, pasižiūrėti, kad nebūtų paskui tas pro šalį nenugyvenau, tėvų planą įvykdžiau puikiai, sociumui kažkokiom madom atliepiau puikiai, kažkas padarė įtaką ir tada aš tapau ne dailininku, nes iš dailės nepragyvensi, pragyvena kam reikia, bet tapau architektu ir galvoju, ar nenugrius koks mano namas pastatytas, nes prastas aš architektas. Tai reiktų kažkaip. O gerai, o ko žmonės labiausiai gailis? Arba, pavyzdžiui, norėtų pakeisti, norėtų kažkaip sakyti, tiesiog, kad būtų kitaip. Jeigu jie galėtų atsukti laiką. Aš pasielgsiu nelabai tradiciškai turbūt ir reklamuosiu dabar ne savo svetimą knygą. Prieš kurį tai laiką Facebook'e, man atrodo, kažkokį postą parašiau, kad noriu nusipirkti knygą 5 dažniausios apgailestavimų priežastys. Tada vadinosi mirštant, o dabar mirštant pakeitė į gyvenimo ar pabaigoje, ar baigiantis gyvenimui. Ir aš galvoju, vienoje vietoje randu tą knygą, vos ne 40 eurų kainuoja, jau seniai leidimas buvęs ir pasibaigęs, niekur ras neina net tarp senų knygų, vieną šiaip netaip radau. Ir man į Messengerį rašo kažkokia moteris, nepirkit tos už 40 eurų. Kodėl? Naujas leidimas yra šviežia, ką tik išėjus, aš tik tai į knygyną knygos VLT, turiu. Tai ten taip pat slaugytoja, kurią aš pavadinčiau mirties dula, ten tai tikra mirties dula, nors jinai savęs taip nevadina. Jinai kaip slaugytoja, bet jinai vis dėlto mirties dulos darbą daro. Tai jinai, ją, kaip suprantu, nusamdo žmonės, kurie turi lėšų nusamdyti, nes jinai kitokio darbo nelabai ten dirba. Ir žodžiu, su ją praleidžia paskutinės savo gyvenimų savaitės. Dienas, savaitės, bet kaip supratau, savaitės. Ir ten tie 5 apgailestavimai. Mano vaikas gal paguglinkite. Tai aš atsimenu, kad ir ten tokios gražios istorijos, vieną būtinai norėsiu pasakyti, gerai, kad vienu žodžiu, pirmą, kad per daug dirbau,
kad neskyriau laiko draugams, kad negebėjau išreikšti savo jausmų, nu, maždaug, ką myliu, nesugebėjau pasakyti, rodžiau gal, bet tai aš ne visą dar tą knygą perskaičiau, tik tai per visus tos punktus praėjau, bent grubiai, kad jau šiandien būčiau pasiskaičius. Tai va, tai beje, rekomenduoju nusipirkti šitą knygą, verta, nes būtent va ten, taip, yra pats liūdniausias dalykas, kad žmonės realiai suvokia, kad nugyveno ne savo gyvenimą, kai jau mirti reikia. Bet tai yra taip neteisinga ir taip yra blogai, kad žmogus jau kai mirties patale guli, jisai supranta, nu tai va, nu ne už to reikėjo ištekėti, nei aš jo mylėjau, nei ką, jau vaikai užaugo, tada norėjau skirtis, neišsiskyriau, tą darbą, vat per tą darbą aš ir susirgau tuo vėžiu, jeigu būčiau metus, tai būčiau gal ir dabar sveika, vat ir tada dūsauja žmonės, nu, liūdna labai, kai taip, nu jau ne tada, tai anksčiau reikėjo, bet kažkaip vat, tas nušvitimas jiem ateina, vat, tai aš dabar galiu dar tą istorijėlį, pasistengsiu trumpai. Žodžiu, vyriškis gyvena graži šeima, vaikučiai, vaikai išėjo, išskrido iš lizdo, vienu žodžiu, tėveliai liko ir žmona vyrui sako, nu, jisai jau pensijoje, bet vis tiek dirba, nu, labai rimtą darbą dirba. Jinai jau prašo, labai nori su juos įkiu pabūti kuo daugiau laiko, labai nori pakeliauti ir jisai visai žada, kad išeis į pensiją. Žada ir niekaip jinai liūdi, laukia, jai labai ilgo, be vaikų. Žodžiu, ir jisai vieną dieną parėjo sako, viskas gerai, einu į pensiją. Jinai po 2 metų, kai šitą projektą pabaigsim. Ir jinai taip. Ir nu ką, laukia jinai. Ir jinai nesulaukė kažkur 4 mėnesius. Numirė. Ir vyras tada jau su savo mirties dūlai, sakykime, tai slaugytojai. Ir jisai paskui, ką aš padariau, mangi nebuvo tas darbas svarbu, man reikėjo prestižo. Man, nu, aš, kad ir pensininkas, aš labai tarp žmonių gerai jaučiausi, va, kas aš per specialistas, mangi žmona bus svarbu, man šeima bus svarbu. Bet taip ir nepakeliavom, taip ir nepabendravom. Nu, tai, ir jisai graužėsi, nu, tai paskui tą mirties dūlą labai ten vargu, šiaip netaip ten, nu, jį jau išlydėjo netaip smarkiai apgailestaujantį. Laima, ar labai daug yra to vienišumo prieš mirtį? Didesnė dalis. Ką tai reiškia? Labai nemaža dalis žmonių, kurie miršta vienoje ar kitoje slaugos įstaigoje, tai labai dažnai, aš beje dirbu slaugos įstaigoje, tai žinau, apie ką kalbu, tai tarkim, šalia kokis demenciškas žmogus šaukia ne savo balsu, ten patalinę drasko kažką daro, o šalia guli žmogus, kuris sutinka savo mirtį. Mato jau gale kojų mirtis, jam akį merkia, sėdi gale kojų ir jisai labai bijo, jis labai norėtų, kad kas nors jam už rankos palaikytų, kad žvakelę padegintų, kad padrasintų, aš su tavim, aš tave iki paskutinės minutės būsiu, laikysiu, perduosiu į mirtelės ranką tavo ranką. Ir jisai miršta vienas. Ten, pavyzdžiui, paspaudžia tą raudoną mygtuką iš baimės, supranta, kad jam jau viskas blogai. Žmogus jaučia šiaip dažniausiai. Ir ateina slaugytojas, sako, nu ko jūs norit? Nu viskas, vaistai suleisti, vandens paduot lašą, padaviau, atsigėri. Nu nespaudinėkit to mygtuką, atsilinko lovą toliau. Nu ką jūs čia spaudinėt? Viskas, ar skauda ką? Ne. Nu tai ko norit? Ir išėjo. Ir viskas, ryte ateina ta pati slaugytoja, nes palatų, kambarių yra galybė, aukštų čia 3, o ten slaugytoja viena ir kokios 3 padėjėjos. Ir ryte ateini, jau tas žmogus žiūri nematančių žvilgsnių į lubas ir viskas. O kas geba išlydėti savo artimuosius, beje, čia pirštais nerodysiu, aš labai nemėgstu didžiuotis, labai mėgstu vietoj to džiaugtis. Tai šitoje salėje sėdi mano mylima dukra, kur išlydėjo savo tėtę labai gražiai. Ant jos ir brolio rankų turėjo tokią laimę mirti jų tėtis. Ir tai yra, nu, tai pati didžiausia dovana, kokią mes galim padovanoti savo artimajam. Ir netgi ne tai, kad paskutinė dovana, bet apskritai per gyvenimą gali būti tai pati didžiausia, pati svarbiausia dovana, pati vertingiausia. Bet dažniausiai žmonės tos dovanos negauna. Tai va, tai ir labai liūdna, labai skaudu, labai blogai, kad mirti mada namuose tarp artimųjų išėjo iš mados. Dabar vėl po truputį ateina, bet vėl yra, aš nežinau, nu, reiktų kažkaip ruoštas mirties dūlas ar kažkokius tokius žmonės, kurios kažkas jiem algą mokėtų, nes dažniausiai taip tam, kaip sakyt,
emociniam skurde, apleistume miršta tie žmonės, kurie mažiausiai yra finansiškai pajėgūs. Ir jeigu dula vien tai darys, nelabai galės ką kitą daryti, nes labai reikia paskui atsiselsėjimo, atsirelaksavimui laiko daug, nes tai labai daug iš žmonių, tu labai daug gauni, bet labai daug ir iš tavęs paima. Tai jei iš kažko tai gyventi reikia, nu jinai šventų dūkų, kai sakė, gyva būti negali, tai vat būtų labai labai gerai. To labai labai reikia. Bet dar vieną dalyką noriu pasakyti. Pavyzdžiui, žmonės daboja, ten kokią myli baisiausiai močiutę, susirinkę, visi į vieną butą susigrūda, ten toj pabaigoje, ten anūkai, vaikai ir daboja, kad močiutė nenumirtų viena. Naktį ten keičiasi pamainom o močiutė ta, kuri gražiai nugyveno gyvenimą, kuri nugyveno, kuri mirties nebijo, kuri ten mirčiai mojuoja, ten maždaug jau ją ten mėgina paliesti, nu čia taip metaforiškai kalbant, perkeltinai. Ir žodžiu, ir tarkim rytas, vienas išbėgo pieno kavai nupirkti, kitas nuėjo kavos užkais, trečias į dušą įlindo. Ateina, močiutė ką tik numirus. Įsigudrino per 5-10 minučių ir numirė. Ir tada aš iš tokių vaikų girdžiu, nu kaip nereikėjo to pieno eit, nu reikėjo vienos nepalikti. Aš sakau, nu ką jūs šnekat? Man taip nors sakyti, a jūs tikrai tokie durni. Močiutė nenorėjo jokių žiūrovų, jokių dalyvių, jokių liudininkų. Jei taip reikėjo, gal negalvoju, gal čia aš kokį garsą ne tą išleisiu, galvoju, grimasą nekokią padarysiu. Nu kam vaikam, o žinokit, miręs žmogus jisai smarkiai pagražėja, ypač kuris kenti skausmą, kenti kažkokius kitus blogus jausmus, jisai tas veidas toks įtemptas, toks perkreiptas, kartais grimasa tiesiog, o kai žmogus numiršta, tokia palaima veide, patikėkit, tikrai daug mačiau, ką tik numirusių. Tai užtatai jau kaip, tai aš tada sakau, kaip, ir knygoje yra, man atrodo, kaip žmogus pasirinko, gerbkim jo pasirinkimą. Tai kitur, pavyzdžiui, irgi dabiški, aš pas vieną močiutę turėjau nueiti 3 valandą. Ten pragyvenus tremtys, 100 beveik metų, žodžiu, tokia matriona, rusakalbi, kieta močiutė baisiausiai. Ir aš turėjau 3 valandą nueiti, nes dukra sako, nu kažkas nublogo, kažkas su močiutė negerai, gal jūs užeitumėt, užbėgtumėt. Sakau, visa diena užimta, pas jūs paskutinius, kai jau visus apšauksiu. Ir staiga langelis 12 valandą kažką, ar ilgoninę paguldė, ar numirė kažkas. Ir aš užeinu. Ir žiūriu, močiutė paskutinius kartus iškvėpinėja jau. Jau viskas, jau mirtis, ją beveik ir vedus. Stop. Nueinu o dukra kažkokių dokumentų stalčių, kažkokių čia ieškosi. Ir aš sakau, jau žvakelės reikia, degtukų jau močiutė jau keliauja. Netrukdykim močiutei pagarbiai, močiutė amžinų gyvenų, viską, jai dabar labai atsakingas momentas, dukra taip. Ir taip ateinam prie tos močiutės tos lovos, uždegam tą žvakelę, ten tas rankelės, kojelės, viską sutvarkau aš kaip reikia, plaukelius sušukuoju, žodžiu. Ir dukra taip nuoširdžiai, mane pagimba man taip ant kaklo ir taip nuoširdžiai 5 minučių paverkia, taip graudžiai dukteriškai, nes labai ryšys tvirtas buvo. Ir po kiek laiko ateina sūnus. Tos močiutės anūkas. Atsistoja namuose, kaip aš sakau, tas atvejis, kai sterilu, ant grindų, kai sakyt, nuo grindų gali valgyti, močiutė lovai gali gatavai operuoti, lovai sterilu, viskas, nors močiutė guli su sauskelnėm, va to, yra tie, žmonės žinot, kur jau dulkės suskaičiuotos visos 3. Ir, o sūnus matyti taip pat išmokintas, jisai ant kilimėlių prie durų stovi, nes, batus, kad nereiktautis. Mama, paduok dokumentus, ten nuvažiuos pas gydytoją, to mirties liudijimui šiaip. Ir mama taip raudodama prieinasi, mama, baigi sterikuoti, duok dokumentus. Aš taip. Ir taip galvoju, tikrai aš daug ko pasaulyje šitam nesuprantu. Po to pakviestas atvažiuoja brolis. Brolis taip iš vis taip pasieniu, taip vos ne už užuolaidos užlindo. Ir tokium didelėm akim, aš suprantu, kad jis apskritai mirties, mirštančio žmogaus matyt bijo. Ir taip. Ir ne prie tos močiutės priėjo, aš tai priėjau specialiai, ten pataisiau kažką, galvoju, gal aš nukreipsiu taip, kad žmogus bent prieitų. Nepriėjau, nepalietė, nei tos sesers, tos mamos, neapkabinu. Ir aš supratau, ačiū, aš supratau, kodėl aš ten atėjau ne 3 valandą. Nes 3 jau būtų manęs nereikėjo. O čia tiesiog reikėjo žmogui, kad būtų ką apkabinti ir būtų ant kieno peties paverkti, kuris tave paramintų ir kur pasakytų, kad viskas gerai, močiutė beveik 100 metų džiaukimės, kad tokį gražų amžinų gyvenų, kad jinai viską atliko, jai čia nebėra kas veikti. Ir taip lengvai, atmigo ir užmigo.
O kitoje vietoje 3 valandas išbūnu pas pacientę, randu aš ten jau agonijoje, ją, viską sutvarkau, ten būna ką sutvarkyti kartais, žodžiu, nes dukros jaunos, nu, tai žinot, ras tokį vaizdą, tai aš viską jau ten sudėliojau gražiai, suvaliau, sutvarkiau, jau ateina ir, žodžiu, pasikviečiam greitai, pastatom lašelinę, nu, žodžiu, dar kraujospūdis šiek tiek išmatuojamas, ten gal 50 ir 30. Nu, tie greitosios, sako, ką, nu, mes jau važiuosim. Gerai, sakau, tai tvarkoj. Aš sakau, visus vizitus šiandien atšaukiau likusius ir sako, tai jūs tą lašelinę, nu, nuimsit. Sakau, nuimsiu. Ir aš nuimu lašelinę, viską sužiūriu, stabilu, viskas blogai, bet stabilu. Ir sakau, nu, žinokit, nu ką, aš jau turiu eiti. Sakau, gerai, nes ten atvažiavo dar kita giminaitė, jau komanda yra. Ir aš tik išėjau per duris ir skambutis man. Nu, įsileidau žemyn laiptais, kad biški kojas pajudint. Ir sako, mūsų mamytė ką tik mirė, o aš išbuvau ten 3 valandas. O po to aš vienos hospisų gydytojos iš Rusijos, beje, klausiau visą didelį, Tedė yra, beje, jeigu kam pavyktų rasti, neatsimenu dėja pavadės, va toksai, va, jos tas, kaip sakyt, kaip jį pavadint, kaip ten, nu, liudijimas jos, sakykim. Tai va, tai tokių istorijų, žinokit, 9 galybės. Tai taip išeina, kad mūsų mirštantieji, jie gali tą savo mirtį truputėlį pasislankstyti. Nes kartais močiutė laukia, kol iš tolimos šalies į tą Rusiją gaus vizas, kol atvažiuos jos sūnus mylimas, jinai kažkaip sugeba dar gyventi ar 3 savaitės, nors gydytojai akis išpūtę nieko nesupranta. Seniai tyrimai su gyvybe niekaip nesuderinami, seniai močiutė jau nežinia, kodėl jinai gyva, visi taip kiekvieną rytą ateina ir maždaug sūnus išvažiuoja ir tai su sūnum dar jie ten taurelę išgeria ir dar užsikanda su silkė, su cibuliais, negana to. Ir tada jau gydytojas galvoja, jau ryte ateisiu, jau rasiu močiutę numirusią, nes jau sūnaus sulaukė. Ne, jinai leido sūnui išvažiuoti ir sieną kirst. Nereikia čia maždaug, va, mes smagiai čia pasibom, čia ir kelią padarėm, viskas čiki, nereikia čia jam būti. Nu, va, taip močiutė pasirinkti. Tai tokių, sakau, istorijų yra taip, kad čia maždaug į tai reikėtų žiūrėti taip. Laima, kokia yra, pavadinkim, gal graži mirtis, ar ne? Kada ir kaip mums reikėtų visiems čia susirinkusiems, mesgi turim tų artimųjų ir savų žmonių, ar ne, prie kurių galimai mes būsim. Kaip mums pasiruošti ir kaip tos mirties nebijot? Šiaip sakau, kiekvieną dieną reiktų apie tai pagalvoti. Pradžioj tie, kurie mirties labai, ypač tai, pradedam nuo klaustrofobijos. Jeigu žmogus klaustrofobikas, jisai kaip nors nesistengia sukovoti su tą savo baime, tu nežinai, kada tu mažai toj patalpoje atsidursi. Ir tada ką? Tai kaip ir reiktų kažkaip, su tuo sukovoti, į tą liftą, pirmą koją biškį kišę, ar ten pirmiau ranką, paskui su kažkuo sykiu pabūni, kol po biškį, ar kažkaip kitaip, ar smūgiškai iššoka ir kvėpuoja, kažkaip reikėtų. Tai su mirtim lygiai tas pats. Kuo aš labiau mirties bijau ir ją neįgiu ir sakau, oi, man 40 metų čia dar palaukit. Kiek 40 mečių miršta nuo vėžių? 30 mečių vaikai, tu sutartį žmogau pasirašai su Šventu Petru, niekaip, jeigu nepasirašai, tai mirčiai reikia ją jaukintis po truputį, taip, tu čia, labai pradžioj pagarbėjau, paskui, labas, vėl tu čia, ne. Tai reikia su ją susitarti, reikia ją pradėti žiūrėti kaip į kokią draugę. Ir tada jinai, jeigu tu ją žiūri kaip į priešą, tai jinai gali būti labai nedraugiška. Gali jinai tave kažkur nučiupt, va taip, nes pyksta ant tavęs. O jeigu tu su ją draugiškai, tai kaip vienas vyriškis, kuris su ta diagnoze turėjo vidutiniškai gyventi 1 metų, vėžys neoperabilus, metastazės, viskas, vienu žodžiu, daktarai 2 metus, jisai ir šiandien gyvas. Nes visai visą gyvenimą apvertė aukštyn kojom, išėjo iš darbo, pakeitė mitybą, pakeitė santykių žmonės ir pradėjo padėti savo likimo broliam, tiem, kurie serga onkologija. Kažkokiu būdu tas auglys susitraukė, pavyko jį išoperuoti ir vyriškis po šiai gyvas. Tai vat, netgi čia nėra nuosprendis, tai vat, aš į tokius žiūriu įvykius kaip labai labai smarkiai pamokančius, kad nepasiduokim. Aš jaučiu, kad aš vėl neatsakau į klausimą, aš vėl į pievas važiuoju. Nieko, aš pargražinsiu. Kaip mums pasiruošti, kai mūsų artimieji jau stovės ant tos lenkščio?
apskritai visiems, va šiandien ką tik knygą pristatinėjau, žvengiau negaliu, aš tai čia, aš garsia kalbį, šiaip man daug kur, tokia salė aš irgi laisvai be mikrofonų. Tai aš autografus dedu, dirbau šiandien tai sušilus, dedu autografus ir kažkas užkalbino, aišku, va gal šitą gražią merginą, nežinau, kurios specialybė mane nustebino labai, bet pirštais nerodysim. Tai žodžiu, ir aš kalbu, jau taip įsijaučiau, man nedaug valgyti, daug pašnekėti, aš įsijaučiau, taip mujo, žiūriu, dar 3, jau iš tą pusę atsisuku, dar 3, čia iš kolonos dar 1 ir tada aš jau toliau visiems pasakoju. O pasiruošti artimųjų mirčiai. Vienas labai paprastas dalykas. Kodėl mums baisu, kai mūsų artimieji miršta, kodėl mes nesidžiaugiam, kai mūsų sunkiai sirgęs, labai kentęs pabaigoje artimasis numiršta, kodėl mes nešūkaujam valio ir neplojam katučių, o graudžiai verkiam. Už tai, kad mes nieko apie savo mylimą žmogų negalvojam. Vien tik apie save egoistus, vien tik apie save, nes jam jau nebeskauda, jam jau gerai. Jis jau laisvas nuo visko, jo veide vos nepalaiminga šypsena, o mes, kaip aš be jo gyvensiu, kaip čia dabar bus, kaip aš čia vaikus užauginu, kaip aš čia ką. Žodžiu, mes tik apie save. Tai jeigu mes, ir bėda ta didžiausia, kad mes savinamis, viską šitam pasaulyje savinamis. Mano žmona, mano vyras, mano vaikai, mano verslas, mano pinigai, mano mašina, aš padariau, aš moku, aš galiu, aš baigiau, aš įveikiau, aš mano. Tai aš, pavyzdžiui, labai myliu savo vaikus, labai myliu. Myliu savo mamą, myliu dar daug žmonių, bet aš juos myliu per atstumą labai puikiai, myliu nesisavindama ir aš šiandien pasiruošus, kad, pavyzdžiui, visaip gali nutikti, ne faktas, kad jie mane laidos, ne faktas, mes irgi sutarties nesudarėm, tai aš visą laiką suprantu, kad reikia džiaugtis kiekvienu pokalbiu, kiekviena žinute, kiekvienu susitikimu, nes tu nežinai, kurioj čia vietoj viskas pasibaigs. Tai išmokt nesisavint, išmokt paleist, išmokt mylėti per atstumą, išmokt mylėti, taip kaip žmonės platoniškai geba mylėti, žmogaus neturi, mums reikia turėti šalia žmogų ir gana. Tai taip su daiktais, taip su žmonėm, taip su viskuo. Išmokim nesisavinti, išmokim būti geranoriški, nesuleiskim nagų į tą žmogų. Ar atsakiau? O dar jeigu tokį truputį praktinių dalykų, ar ne? Kas labiausiai reikalinga žmogui, kuris prieš pat mirtį jau bešeinas, ar ne? Labai geras klausimas. Likę labai nedaug. Kadangi didžioji dalis žmonijos mirties paniškai bijo, tai žmogaus pabaigoje ką jie daro? Jie keičia patalynę nereik, jie keičia rūbus tam žmogui nereik, jie ten gamina jam kažkokius sveikuoliškus patiekalus, žiūri, kad sauskelnės laikų pakeistos, viskas išvalytas, tvarkytas, sterilu. Kodėl jie tai daro? O ko žmogui reikia? Jisai nori, kad šalia tas jo vaikas ar tas anūkas prisėstų šalia, apkabintų, pabučiuotų šalia. Tiesiog šalia pabūtų ir tas žmogus mirštas nejaustų, kad jis kažkur skuba. Čia biški prisėdo ir tiesiog atsipalaidavę šalia sėdi, sykiu filmą pažiūri, albumą pavartų, tyliai šalia sykiu pasėdi ir tai močiutei mirštančiai nugarėlę paglostinėja, pakasinėja, nes kaip tie mirštantieji, jie nedrįsta, ypač seni žmonės, jų energetika eina į nulį visiškai. Tai mes jiem esam kaip rozetį ir jie tą savo šakutę tarsi įkištų ir pasikrautų. Tai kai žmonės nedrįsta, fizinis kontaktas labai reikalingas, tai jie pasako, tu man pakasyk nugarą, tu man su fastum geliu patrink strėnas, tu man sušukuok plaukus. Jie nedrįsta pasakyti, kad tu mane tiesiog paliesk, tu mane apkabink. Kas, iš mūsų, kas ilgiau negu 10, kas nors kada 10-15 sekundžių apsikabinę savo artimą išbūna šalia atsisėdęs. Tai jeigu tai mylimas vyras, šviežia meilė, tai okei, tvarkoj. Praėjo metai 2, 3, 5, tai maždaug, per atstumą, taip lūpam atkištom, taip ištiesi kaklą kaip gervi ir viskas. O senam žmogui, to labai mirštančiam žmogui, to labai reikia, kad jis nesijaustų vienišas. Bet čia kita bėda. Kodėl tie artimieji neprieina to nedaro? Neretai tėvam, taip pagal senas tradicijas auklėje, auginu taip kaip mane, mano mama, mylė kaip dūšia, krės kaip griūšia. Už vieną muštą 10 nemuštų duoda.
Jeigu berniuką labai užsisiukinsi, gėjus užaugs. Jeigu mergaitę labai užsisiukinsi, lipunėlį išaugs, nieks nesiženys. Verkia, nesupk, pripras, tegu paverkia, nustos. Va taip buvo. Ir tada to emocinių ryšių, to tokio jautraus ryšių, gilaus nepavyko sukurti. Tėvas dirba čia, mama dirba čia, vaiks ravi daržą čia, visi atskirai kas savo, vakarė su jų pavalgy išsiskirsti. Ačiū, parodė, kad liko 10 minučių. Supratom, malonu. Labai gerai, man vis laiką, nes aš galiu 3 valandas kalbėti, tai čia nėra problemų. Tai va tai ir permušė mane. Nu kaip negerai, kaip ne, taip jau buvo įsijautus, taip įsijautus. Tak štai atėjo parodė. Kokių dar priemonių? Ko reikia mums fizinių dalykų tiesiog apčiuopiamų, ne? Priemonių kokių? Prieš pat mirtį. Priemonių? Nežinau, ko mums reikia. Žmonės nori valgyti, nežinau, nenori. Ne, beje, dar prieš mirtį, knygoje rasit, kas skaitysit, o kas neskaitysit, tai pasakysiu, kad maždaug močiutė jau gulė mirties patale, dukra, gal da jai, tos geležies suduokim šaukštą. Dar žinokit, vakar grūdėtos varškės, dar vakar keli šaukštelius sumaitinom. Aš labai mėgstu raktinius žodžius, sakau, sumaitinot, bet nesuvalgi. Aniolui turi būti, ar mirtelėje, ten vienam po ranką vieną angels kelia, po kitą mirtelę, turi būti žmogus lengvas. Nustoju valgyti, reiškia, nereikia. Ne, bet tai mes savo viską darom. Mes žmogų maitinam, mes negalvom, jis kenčia, šiaip ne taip, atstumė mus į šoną, jėgos jau neturi, bet mes vis tiek į prievartą, kaip nors. Statom lašelinę, žmogus kojų sutinę, prispaudžiam gydytoją, kad lašelinę išrašytų, aš ateinu, sakau, nelašinsiu litrų, net negalvokit, 250 maksimum. Kodėl? Sakau, kojos, jūs ką norite iki plaučius užpilt, tai žinokit, nuo plaučio edemos mirti nėra labai baisu ir artimiesiam ir pačiam žmoganu, tai gerai. Tai žmonės stengiasi, tarsi nesuprastų, kad jau čia viskas. Sakau, aš kartais pasivedu iš šono, sakau, o jūs nesuprantat, kokia iš tikrųjų padėtis. Tai kai kurie sako, jau suprantam. Tai sakau, taip ir darykim pagal tą padėtį. Tai arba girdu per jėgą ir vos neužspringu, žinokit. Tai sakau, dar girdikit, tai kai jūsų žmogus numirs nuo užspringimo, keliom valandom anksčiau negu jam priklauso, o kaip jūs jausitės tada? Tai gerai. Tai vartų, tai rūbus keičia, seneliai ateis, jau žmogus visai kvapą išleidinėje, reikia pakeisti pižamą, čia keli lašiukai maistų kažkokį gėrimų nutiškę, anūkai ateis, sakau. O anūkam, sakau, jeigu reprezentatyviai dėduks neatrodys, čia negerai bus, ne? Sakau, tai gal, o jam jau kiekvienas judesys skausmingas, jis, jau viskas. Sakau, gal, o jeigu mes įversim, beverčiant ant šono, jisai mum iškeliaus, bus čia gerai, ir anūkai nespės ateiti. Tai gerai, tai tada gal. Aš nežinau, žmonėm tokiu elementarus, kritiniu mąstymu tokiu atveju trūksta. Aš suprantu, jie bijo, jie nežino, iš desperacijos nežino, ką daryti. O tuo tarpu reikia atsisės šalia, atsinešti arbatos puoduką. Sakau, ar įsijungti filmą, ar knygą, ar močiutė religinga, pavyzdžiui. Mokykimės rožančių kalbėti. Gal mokam tėvę mūsų, pasimelskim sykiu. Kažkaip, ir aš sakau, su viena močiutė, aš ateinu jinai čia, aš nežinau, gavėnė, adventas, kai giesmės kiekvieną dieną ten kažkokios gėdamus. Močiutė Marijos radiją prisidėjus prie ausies gėda ir suprantu, kad mane vaikystėje mama tą giesmę išmokino. Ir aš padedu tyliai sykiu su močiutė gėdot. Aš nesu religinga, tikinti tai taip, bet religinga tai toli gražu ne. Ir močiutė sakys tokius. Ir tai gėda visą. Ir po to aš kiek ateinu, močiutė tada specialiai poterius kalba, jau ten praėjo tiek gėdojimų, ten tos dienos. Ir jai tiek malonumų, tiek džiaugsmų, nei man laiko papildomų kainavo, nei man investicijų kažkokių. Ir mes taip smagiai, poterius aš moku ir svarbiausia, nei bendrauti, nei kalbėti reikia. Ir jinai kiekvieną dieną manęs laukia. Aš ten bachilų saunuosi, aš girdžiu, kad jinai nekalba. Ir nes tu žinai, kai žmogus ateini prie laus ir jisai sako, tėve mūsų, tu supranti, kai jis ką tik pradėjo, bet jinai apsimeta, kad jinai čia radau, aš ją besimeldžiu čia. Gerai, apsimeta, aš sutinku su tuo. Tai visą laiką reikia pamėginti to žmogaus vietą pasistatyti save. Ko jisai iš tikrųjų nori. Ir dar klauskit žmogus, neužkraukit. Dar viena istorija. Paliatyvus pacientas guli su vamzdžiu trachėjoje ilgalaikiu, tracheostoma, aparatas šalia DPV stovi, plaučių ventiliavimo aparatas, žodžiu, portatyvinis. Ir, biškit, laiko. Ir, žodžiu, mes taip stovim abipusiai lovos su žmona, to vyriškiu, jisai sąmoningas, viskas tvarkoj, tai kalbėti negali per tą vamzdį. Žodžiu, mes čia tarėmės, ką čia toliau darysim, kaip ką. Ir tai man buvo turbūt vienas iš tų momentų, kada aš
labai man toptelė į galvą. Ir taip jisai, jisai rodo, aš esu, aš protaujantis, aš gyvas, čia aš, jūs apie mane kalba, taigi jūs. Ir tada aš supratau, kad kaip mes, va kaip knygoje rašau, mes medikai, artimieji padedami medikų arba atvirkščiai, mes žmogų pasistengiam nužmogint. Pasistengiam numoterint, nuvyrint, nuasmenybint ir padaryti jį ligoniu, pacientu ligoniu, nes taip yra lengviau ir paprasčiau. O žmogui norisi kuo daugiau, kuo ilgiau žmogum išlikti. Tai va, reikia pasistengti kaip nors, tai va, jeigu mes mylim tą savo artimai, pasistengti, kad jisai jaustųsi oriai. Nes jeigu jisai, įsivaizduokim, koksai direktorius, ane, buvo didžiausios fabrikų direktorius, ane, su kostiumu, visas pasirėdęs, angliškos vilnos eilutį, batai blizgantis, prabangus. Ir staiga jisai guli su sauskelnėm ir su sportiniais nušiurusiais marškinėliais, švarūs, bet, žinot, kad didesni, kad patogiau apvilkt. Ir guli belia kokiai pataliniai, kur gal reikėtų jam parinkti, nebrangiai kainuoja. Įsivaizduokim, kaip jis jaučiasi. Ir dar mes jį būtent laikom ligoniu, neįgaliuoju, va tokiu. Tai kaip jam ir taip nesvietiškai sunku, taip mėginkim įsivaizduoti. Arba dar geriau čia apie cistomą šlapimo šlangelį išvesta per pilvo sieną. Tai jisai čia prieš kurį laiką buvo, ką tik vyras, ohoho, ir staiga jisai, va taip va. Tai labai labai reikia kaip nors pasistengti bent kiek atsistoti to žmogaus poziciją. Ir tada lengviau suvoksim, ką jisai jaučia. O ką, aš neatsakiau į pirmą klausimą, tuoj. Vienu žodžiu, neatsakiau tikrai. Aš mėgstu, o manęs sakėt, pakraipysit. Nepakraipėt šitoje vietoje. Kiek reikėjo. Gerai. Kad vienu žodžiu, ką mane iš paciento aš išmokau. Aš matau, kaip neatleidžia, man, pavyzdžiui, pats sudėtingiausias mums visiems, pats sudėtingiausias yra ryšys su tai žmonėm, kuriuos labiausiai myli. Man su vaikai sudėtingiausia, su mama sudėtingiausia, kai tu tarpu su tokio amžiaus kitais žmonėm, aš kaip sutariu. Tai kai aš matau, kaip sunkiai miršta žmogus, kuris neatleido, kuriam neatleido, aš tik greitai bėgom. Su mama reikalus tvarkytis, su vaikais reikalus tvarkytis. Ir taip galvoju, aš tingiu šiandien visą dieną galvoju, ar man smagu tingėti. Jėzau, kaip smagu tingėti. Tai tingėk. Tai duokim savo, kai tas posakis, duokim savo. Daryt, ką norim, kaip norim, po truputį. Ir po to finale gal ir visai gausis. Tai aš išmokau branginti gyvenimą. Ne kažką lėkti, aš ne tas žmogus, kuriam reikia lėkti ir nugalėti pasaulį, padaryti stulbinančią karjerą. Ne, man geriausiai gulėti ant ežeriukų krantų, skaityti knygą ir plaukimų lentą prie pilvų prisirišus valandą plaukioti. Ir basikom pasivaikščioti po mišką. Man tas geriausiai. Kitam kažkas kita, tai atsirinkim, kas mums geriausia. Ir tai aš iš pacientų būtent to ir išmokau. Branginti gyvenimą. Ir aš jau artėjau link to, kad jau dabar beveik gyvenu kaip noriu. Tai jeigu jums irgi yra vienas iš tokių svarbių gyvenimo momentų, yra, nebūtinai prisirišus tam prie lentos, bet šiaip... Aš nemoku gerai, aš bijau, nepasiekiu. Ne, tai aš tiesiog sakau, kad jeigu jums yra vienas iš malonumų gulėti ant sofos, pavyzdžiui, su knyga, aš lenkiu apie tą knygą. Tai šitą knygą galite įsigyti, Mirtis ir mažiau svarbus dalykai, kurią parašė slaugytoja Laima Baršauskienė. Paliatyviausios pagalbos dar specialistai galima pridėti. Lektorį, va, jeigu kažkam reikia vizitinio, aš labai paskaitas gerai skaitau, galiu skaityti mano... Jūsų namuose, jūsų biuruose. Ir žinau, mano rekordas 9 valandos be tualetų, be gėrimų, be nieko, kalbėjimo, be sustojimų 9 valandos rekordas. Bet jūs galite ją pasimti namo. Arba bent jau knygą. O knygas, šiaip, nesakau, kad dalina, o pardavinėja ir dar autografus dalina Laima. Balto leidybos stende, namų stende. Tai čia iškart nusileisit ir iš karto rasit. Trečią dieną. Taip, dirba įsijuosus. Tai nelaukit rytojaus, eikit šiandien. Nes gyvenimas... O manęs rytoj gal čia nebūtų, aš jau gal viską, jau man rytoj nebūtinai, norėsiu būsiu, norėsiu nebūsiu, nes šiandien 12 valandą svetimą knygą pristačiau, dabar savo ir dar visą dieną stendė prabuvau. Jau šiandien visą dieną sėdėjau, nors visas dienas lakščiau, stovėjau ir čia mojavau. Jau šiandien ir kai kuriuos žmonės išklausiau, šiaip vieną kalbą visą laiką, bet jau dabar jau kelias istorijas išklausiau, tai jau biški privargau matyti. Tai rytoj, kaip aš neateisiu? Ateisiu. Aš galvoju. Tai čia buvo Laima Baršauskienė ir Viktorija Urbonaitė ir jūs visi, ačiū jums.